Pagal Europos komisijos paskelbtą skaitmeninės ekonomikos ir visuomenės indeksą, Lietuva yra 13 iš 28 Europos Sąjungos valstybių narių. Šis indeksas apima galimybių naudotis elektroniniu ryšiu, internetu įgūdžių, elektroniniais ištekliais apimčių, svarbiausių skaitmeninių technologijų integracijos ir viešojo sektoriaus elektroninių paslaugų įvertinimus. Lietuvoje puikiai išvystyta elektroninio ryšio infrastruktūra, verslas aktyviai naudoja skaitmeninės technologijas. Pagal šiuos rodiklius mūsų šalis užima 8 vietą. Bet kai mes prieiname iki skaitmeninių įgūdžių, iškart pamatome, kad turime problemą. Ir čia Lietuva net yra 20 vietoje. Tai čia yra viena iš pagrindinių mūsų problemų ir būtent Europos komisijos ataskaitos ir kalba apie tai, kad pas mus kaip ir viskas gerai su elektroniniam paslaugom, tačiau bendras interneto naudojimas yra žemas. Lietuvoje internetu naudojasi 72% gyventojų, Europos Sąjungos šalių vidurkis beveik 80%. Tačiau negalima teikti, jog visoje šalyje vartotojai yra pasiskirstę tolygiai. Jeigu kaime interneto prieiga namuose turi 63% gyventojų, ne, tai mieste yra 76 maždaug. 76 didieji miestai yra dar daugiau. Ne? Mes matom, kad apie 13% punktų yra skirtumas. Tačiau teisybės dėlį reikia pasakyti, kad nuo 12 metų tas skirtumas yra mažėjantis. Skaitmeninio raštingumo mokymai mūsų šalyje vyksta nuo 2004 metų. Paskaičiuota, jog per 12 metų tokiuose mokymuose dalyvavo apie 200 tūkstančių žmonių. Europos komisijos duomenimis Lietuva ypač pagerino rodiklius svarbiausių skaitmeninių technologijų integracijos ir viešojo sektoriaus elektroninių paslaugų srityse. Mažėjant gyventojų, viešosios paslaugos, apskritai elektroninės viešosios paslaugos, padeda turėtų padėti tiek sutaupyti viešojo sektoriaus lėšas, tiek ir paprasčiau gyventojams gauti jas gauti. Jog technologijos ir mobilumas gali ne tik išsaugoti visą teikiamų paslaugų spektrą ir jas dar išplėsti, padaryti labiau prieinamas tiems, kurie gyvena atokiose vietovėse, įrodo ir šiemet diegiamos naujovės Lietuvos pašto padaliniuose. Jau kelis mėnesius Utenos ir Radviliškio rajonuose vietoj kelių valandų per dieną veikiančio pašto skyrių dirba mobilieji laiškininkai. Iki šiol laiškininkai dirbdavo popieriais, nešiodavosi daug įvairiausių formų, katalogų popierinių ir visokių žiniaraščių. Dabar visą tai galima padaryti planšetę, kuri specialiai buvo išrinkta atspari įvairioms lauko sąlygomis, lietui, ten smūgiams, sutrenkimams įvairiausiams. Ir jau dabar laiškininkai gali priminėti siuntas, įteikti siuntas, kiekvieną rytą gauna užduotis į savo planšetės ir gali atlikti tą darbą, kuris yra numatytas. Speciali mobiliojo laiškininko darbui skirta pirmoji programos versija buvo sukurta prieš 4 mėnesius. Dar apie mėnesį laiko ji buvo bandoma ir tobulinama. Tai vyksta ir šiandien. Tai laiškininkai, kurie šiaip turėdavo informaciją tik kurią turi su savim popierių ir dar kažkur, dabar jie turi planšetę, turi interneto ryšį, jie gali greitai operatyviai surasti informaciją, greitai suteikti paslaugas, nebereikia tų paslaugų, taip sakant, pildyti popierio formų, po to įvedinėti kompiuterį, viskas vyksta online principu ir visa tai vyksta greitai, kokybiškai ir tiksliai. Šią savaitę prie Utenos ir Radviliškio rajono mobiliųjų laiškininkų prisijungė kolegos Prienų, Naujosios Akmenės ir Mažeikių rajonų kaimiškosiose vietovėse. Kitą savaitę mobilieji laiškininkai pradės darbą Pakruojo, Joniškio, Kupiškio ir Rokiškio rajonuose.